Gerai, mama. Važiuoju su mašina 8 km per valandą. Kiek laiko trunk nuvažiuoti 80 km? Nuvažiuoju su mašina 80 km per valandą. Kiek laiko užtruks nuvažiuoti 80 km? Nu. Kiek? Nežinai? Nuo 80 km per valandą. Kiek užtruks nuvažiuoti 80 km? Kas tas pats? Tai kiek laiko užtruks nuvažiuoti 8 km? Jeigu 8 km per valandą. Nu, 80 km per valandą. Kiek užtruks nuvažiuoti 80 km? Mašinas greitis, 80 km per valandą. Kiek užtruks nuvažiuoti 80 km? Nu, pagaliau. Klausimėlis. Tu esi autobuso vairuotojas. Jau to.